Nepasiturinčių šalies gyventojus pasieks šiais metais antroji parama maisto produktais, kurie Lietuvoje bus dalinama lygiai po savaitės, balandžio 11-15 dienomis. Minėta parama gaus netoli 1500 nepasiturinčių ar mažas pajamas gaunančių Alytaus miesto gyventojų. Balandžio mėnesį gauti paramą maisto produktais gali ir karo pabėgėliai iš Ukrainos. Prašymus maisto paramai gauti pateikė yra 1467 asmenys. Jie visi ir turėtų gauti. Papildomai esame užsakę maisto davinių ukrainiečiams. Tikimės, kad dar jų daugiau pateiks prašymus. Jie taip pat galės gauti minėtą paramą. Kiek ukrainiečių yra pateikę prašymus dėl paramos? Ukrainiečiai iš tikrųjų dar neaktyviai tvarkosi, vis tik jiems yra turbūt gal ir informacijos šiek tiek dar trūkumas, todėl visus tuo pačiu skatinam, kadangi dauguma priėmė ir apgyvendinę, tai tiesiog ir mūsų gyventojus, kad paskatinti, pagelbėti, parašyti prašymą, atsiųsti pas mus į Vilties 28A socialinės paramos skyrių, tam, kad jie pateiktų prašymus. Mes juos galėsime įtraukti į tolesnius sąrašus, bet šiam dalinimui jie taip pat jau galėtų gauti balandžio mėnesį, kuris vyks nuo balandžio 11 iki 15 dienos, jau galėtų ir ukrainiečiai gauti. Šiai dienai yra pateikę apie 20 asmenų prašymus. Maisto produktus gali gauti tie gyventojai, kurių vidutinės mėnesinės pajamos vienam šeimos nariui neviršyje 193,5 eurų per mėnesį. Paramą maisto produktais gali gauti visi, kurių pajamos mėnesinės vienam asmeniui neviršyje 1,5 valstybės remiamų pajamų dydžio, tačiau yra numatytos išimtys, jeigu pajamos viršyje tą numatytą ribą ir gali būti parama skiriama net, jeigu šeimos pajamos vienam asmeniui yra iki 2,5 valstybės remiamų pajamų dydžio. Tuo atveju, jeigu šeimoje yra 3 vaikai, jeigu yra neįgalus asmenys, jeigu vieni ši pensininkai, tikrai yra ne viena aplinkybė, kuri leidžia, jeigu matom, kad galime pagelbėti, tai tikrai visas tas aplinkybės įvertinam. Manoma, jog maisto paramos gavėjų sąrašas metų eigoje didės. Situacijai pasikeitus gali žmogus kreiptis bet kada dėl tos maisto paramos, tai tikrai ir bedarbystė, ir sakykime, daug kas atėjo nauji gyventojai, kurie tvarkėsi kompensacijas, kadangi labai buvo aktyvus tvarkymasis, tai buvo tokių, kurie net nežinojo apie šią maisto paramą, todėl metų eigoje tikrai turėtų būti tas gavėjų sąrašas didesnis nei šiai dienai. Balandžio mėnesį maisto paramos dalyjimo metu sunkiau besiverčiančius gyventojus, kartu ir žmonės pabėgusius nuo karo Ukrainoje, pasieks paramos krepšelis, kurį sudarys 9 skirtingi maisto produktai. Parama mažas pajamas gaunančiuosius šiemet pasieks dar 4 kartus – birželio, rugpjūčio, spalio ir gruodžio mėnesiais. Kartu su birželio ir gruodžio mėnesių maisto produktų dalyjimais asmenys sulauks ir paramos higienos priemonėmis. Du kartus per metus yra numatyta dalinti higienos reikmenis, tai pirmas dalinimas turėtų vykti sekantį dalinimą, tai yra birželio mėnesį. Šiuo metu bus dalinamis tik tai maisto davinys, tai yra 9 ilgo galiojimo negendantys produktai. Konservos, aliejus, sausainiai ir kiti produktai. Balandžio mėnesį paramos maisto produktais sulauks beveik 170 000 nepasiturinčių Lietuvos žmonių.